Taigi, sveikučiai, čia vėlgi esu aš Vaidas. Ir mes šiandien nebegemlinsim jokiam website, nebetinėsim jokių keisų. Mes šiandien esam Minecraft'e, kol kas dar ne, bet mes esam Minecraft'e ir atidarysim naujas serijas, kurios vadinsis Vaido miestas. Kas čia per serijas, jūs sužinosit netrukus, tačiau pirmiausia noriu pasakyti, kad šitos serijos nebebus survival. Tai ir bus pagrindinis skirtumas tarp mano visų serijų. Kodėl aš dažniausiai visas savo serijas neužbaigdavau ir panašiai, tiesiog mane užknisdavo rinktis resursus, užknisdavo tie lėti tempai. Kažką ten rinktis daryt, žodžiu, tokių video yra pilnas Lietuvos YouTube'e. Ta prasme, kur žmonės tiesiog survivina, daro ir panašiai, žodžiu, faina, bet tai yra ne man. Aš padarysiu šitą seriją šiek tiek įdomesnės, tiek man, tiek jums. Aš tikiuosi, kad jums jos patiks, nes man jos turėtų žiauri patikt, nes mes visą tai kursim kartu. Iš pavadinimo šitų serijų tikriausiai turėtumėt suprast, kad statysime miestą, ir kadangi mes žaisim ant creative, tikriausiai tai leidžia jums suprast, kad viskas bus ant create. Jo, asmė, mes viską paliksim default, ta prasme, normaliai visas generuosis, kaip ir turi būti, ane? Tik tai, mes turim susigalvot kažkokį seedą, nu, nes taip, tokia tradicija. Aš visada, kai kuriu pasaulyje, aš visada galvoju kokį nors seedą. Taip kad nežinau, man kažkodėl norisi prisiminti senas geras serijas. Aš pradėjau savo Minecraft'ą nuo tiesiog išlikimo, po to buvo feedbackas, po to Arielandas ir po to evoliucija. Aš nežinau, man labiausiai patiko tas pavadinimas Arielandas, tai gal tiesiog savo seedą ir parašykime Arielandas. Kad iš tikrųjų nukirskim tą S, nes kažkaip Arieland skamba tiesiog fainiau. Ir štai mes kuriame savo pasaulį ir pradedam šitas serijas. Wow, mes atsiradom džiunglėse. Aš nemanau, kad statyti miestą džiunglėse yra pati geriausia idėja. Labai daug darbo, labai daug medkirtystės. Gal iš pradžių susiraskime geriausią vietą, kur mes galėtumėm įsikurti. Vanduo, radom vandens. Vanduo yra plokščias, o miestui reikia plokštumos. Manau, gal ir tinka, tačiau dar paskirskime turi truputėlį tolyn nuo džiunglių, nes kažkaip nesinori, kad visas tas krantas, ta pasmė, kad reikėtų šitiek medžių kirst. Aš nežinau, galbūt mes kažkur čia netoliese ir pradėsim tą miestą, ne? Iš tikrųjų, čia matau šitą paprastą, kaip jis ten vadinas? Nu, žodžiu, lygumas, žodžiu. Čia taipogi matom grybienos medžių. Ir ten taipogi matom lygumas. Aš nežinau, iš tikrųjų gal štai čia ir galėtumėm įsikurti pakrantėje. Iš tikrųjų visi didžiausi pasaulio miestai dažniausiai yra įsikurti prie vandenyno, prie pakrančių. Tai aš manau, čia būtų labai puikiai vieta. Nereikėtų labai daug nukasdinėti, nereikėtų labai daug iškirtinėtų medžių. Va kaip tik turim ir kalnų, ta prasme, kad paįvairint visą mūsų reljefą. Na, tai tiesiog, va čia va puikiai vieta, ta prasme, va čia va visa šita lyguma yra tiesiog perfekt. Aišku, mes po to, jeigu norėsim, tiesiog galėsim paralyginti. Eik tu savo, žinok, man patinka. Viskas, mes čia gyvensim, negaliu pasakyti, kad gyvensim, mes tiesiog čia užsiimsim savo statybų darbais. Dabar taip, kad galėtumėm statyti miestą, mums pirmiausia reikia žinoti, kas yra miestas. O miestas tai yra vieta, kurioje yra daug gyventojų, vyksta judėjimas, vyksta socialinis gyvenimas, bet kad būtų gyventojų, jiems reikia turėti kur gyvent. Taigi mes, manau, pradėsim iš tikrųjų statyti nuo namelių galbūt. Na, suprantat, kad mes negalim iš karto pradėti statyti didmiesčio. Ta prasme, nu niekaip, nu didmiesčiai iš niekur negimsta. Visų pirma, viskas aišku prasideda nuo kaimelių, bet mes kaimelius praleisim. Mes iš karto statysim kažką tokio didesnio, ta prasme, mes tiesiog pradėsim statyti namelius. Ir jo, kaip tų namelių bus užtektinai, galėsim padaryti privažiavimus prie jų ir tada jau pradėsim plėsti savo miestą. Tai pirmiausias dalykas, mes turėsim pradėti statyti namelius ir aš nežinau, tikriausiai pradėsim statyti kur nors čia, tiesiog belenkur, nes jeigu mes dabar čia bandysim kažką labai didelio planuotis, mums neišeis, mums tiesiog dabar reikia pradėti nuo paprasčiausių namelių. Taigi, kaip mūsų pirmąjį namelį nusprendžiu statyti iš tokių beržo lentelių, čia kaip manot bus tiesiog garažas, čia įvažiavimas, ta prasme, mes po to sujungsim visus tos kelius, jūs nepergyvenkit, bet kol kas mes tiesiog statom tokius namelius ir manau, aš pabandysiu kažką tokio pastatyti su garažu ir pažiūrėsim, kas gausis. Aš jau jums nerodysiu visko, kaip pastatau, todėl nes tai labai ilgai užtruktų ir būtų tiesiog, nu, suprantat, būtų nelabai įdomu žiūrėti. Tai tiesiog jo, pažiūrėsim, koks gausis rezultatas, po to apžvelgsim, jei ką pataisysim ir jo. Varau statyti. Taigi aš daugmaž pasirinkau namelio formą, kuri atrodys maždaug taip. Aš galvoju daryti dviejų aukštų. Iš tikrųjų, panašų dizainą radau internete, tai tiesiog manau, visai suės kaip mūsų pirmam nameliui. Vėliau bandysim, aišku, ir improvizuoti kažką originaliaus ir panašiai. Čia taipogi uždengiau tvenkinuką, kuris čia buvo. Nu, žodžiu, čia uždengiau, kad vis tiek čia reikės daug ką uždenginėti ir panašiai, tiesiog kodėl to nepadarius dabar. Ir jo, kol kas namelis dygsta, žiūrėsim, kaip toliau seksis su juo. Na štai, kol kas turim tokią formą. Aš nežinau, kol kas man jinai nėra labai. Kol kas aš jis nesu labai patenkintas, tačiau pradžiai yra, nežinau, dar reikės tobulinti, nežinau, ar čia tinka plytos ant stogo, nežinau, ar tas stogas apskritai gerai atrodys. Kol kas man kas labiausiai nepatinka apie šitą namą, tai yra stogas. Ir jeigu aš matysiu, kad man jis nepatiks ir toliau, tikriausiai keisiu,
Bet kol kas žiūrim, bandau dar, eksperimentuoju, jo, žiūriu. Na gerai, kol kas turim tokį įdomų namelį su įdomiu stogu. Na ta prasme, šitas stogas jisai atrodo visai nieko. Na jo, jį lengva padaryti, jūs visi žinot kaip jį padaryti. Tiesiog šičia iš apačios yra padėti tokie apatiniai blokai. Na ir tiesiog visas stogas taip užvarytas į viršų, jo, viskas suprantama. O va šitas stogas, iš nežinau, man kol kas jisai dar nelabai patinka. Aš manau, jį su juo reikėtų dar šiek tiek padirbėti, kažką pakeisti. Tai jo, aš dabar galbūt kažką tokio ir padarysiu. Na ir jums parodysiu vėlgi, kaip man seksis toliau. Na žinokit, nežinau kaip jum, bet man tai vaizdas tikrai gražėja, gerėja ir jo va šitos gėlytės žiūri viską padailina. Aišku, šitas namas jis nėra modernus, kaip jūs tikriausiai supratot, jis neturi būti modernus, neturės būti visam mieste visi namai vien modernus. Kuo didesnė įvairovė, iš tikrųjų, tuo įdomiau viskas atrodys, nes jeigu viskas būtų vien vienodi namai, tai čia jau tiesiog, nu, yra tokių programų, kuriam tituliuose gali, va, pys, prikopijuoti ir viso, ale, turi miestą. Ne, šitaip mes nedarysim, mes darysim tokį, kad būtų ir senesnių pastatų, būtų ir naujesnių pastatų. Na, šitas bus vienas iš tų senesnių. Ir jo, mes iš tikrųjų, aš taip manau, kad per kiekvieną epizodą mums reikėtų pastatyti bent per vieną namą. Taip manau, aš tiesiog jį užbaigsiu ir pažiūrėsim, kaip atrodys jo galutinis variantas. Na, aš nežinau, galbūt dar ne visiškai užbaigsiu, galbūt dar liks koks kiemelis, apdaila. Na, bet pažiūrim, davai, einu toliau statyti. Nu ką, manau, kad šito namo dizainą iš išorės aš jau užbaigiau. Aš nežinau, kaip jis atrodo, na, tikriausiai parašykit komentaruose, ką galima būtų pakeisti, arba tiesiog įvertinkit, kaip jums ar jis patinka ar nelabai. Šitą pusę, ai, nu, ką tik pastebėjau, kad čia šiek tiek pamiršau šitus, na, nieko tokio, visada galime pataisyti, ką mes dabar ir padarysim. Jo, nemačiau šiek tiek, tai taip galas. Bum, ir dar aišku, dabar iš vidaus reikės stentus nugriaut. Bet jo, vidus kol kas visiškai nepastatytas. Išorė štai taip atrodo. Čia kaip matot bus garažas. Čia iškasiu grindis, kad būčiau, nu, kad galėčiau uždėti tiesiog visą šitą va taip, rodžiu, šitoje tokia kelio danga. Aš iš tikrųjų nežinau, ar jūs siūlytumėt man kelius, tarkim, daryt vat iš tokios dangos. Tai yra tiesiog stauno, nu, nes kaip ir asfaltas, kažkas tokio, net nežinau, turėtų būti panašu. Ar galbūt, nežinau, pilka vilna, kažkas tokio kitokio. Aš nežinau, žodžiu, tiesiog pasiūlykit bloką, kuris, man, jūsų nuomonė geriausiai tiktų kaip asfaltas ir panašiausia būtų ir logiškiausia, kažkas tokio, net nežinau. Čia duris įdėjau tokias, aš tikriausiai rodžiu, net nepamenu, rodžiu ar ne, bet jo, jei vidų realiai randam nieko. Tai jo, dabar išimsim šitus, kurių mums nereikia. Jo, čia toks vidus, kampuotas, negražus, čia bus laiptai į antrą aukštą, čia bus, žodžiu, įrengsim dar tikriausiai, bet jo, dabar tikriausiai mums reikėtų sutvarkyti šito namo išorę, nes manau, išorė tai yra svarbiausias dalykas šitam mieste. Nu, nes mes į tuos namukus gal netiek daug įreisim, mes juos galbūt vėliau įrengsim ir panašiai. Tai jo, dabar tiesiog, man atrodo, pastatysim tvorelę ir aptversim šitą namą ir padarysim, kad, nu, jau galutinai, kad jisai būtų savo plotį ir panašiai. Tai mes dabar tą ir padarysim. Na ką, savo nameliui pastatėm tvorą. Iš tikrųjų nežinau, ar jinai čia gerai atrodo ar ne. Man iš tikrųjų patinka. Va šitavo medynas stengiuosi priderinti prie namo spalvos. Taipogi šitus va tokius kuoliukus norėjau padaryti gražiai. Realiai jie visur čia labai labai gražiai gavosi. Iš tikrųjų aš neskaičiavau, kad gautųsi kas tris šitus, ane. Bet aš tiesiog taip vadėjau ir gavosi. Ir vienintelė vieta, kur nelabai gavosi, tai va čia. Nes realiai jeigu aš būčiau dėjęs va čia tai būtų čia du, jeigu čia tai čia du, nu žodžiu, suprato, čia būtų buvę nelygiai. Aišku, mes dar galėtumėm patraukti į vieną į šoną, kam, ir tada būtų ten lygiai. Tai jo, šitą galėtumėm iš tikrųjų padaryti, bet tada, nu čia realiai ir taip nėra lygiai, tai aš nežinau, galbūt netgi ir padarysime šitą, bet kol kas, manau, gerai taip. Jo, va čia va viduje dabar galėtumėm dar pridėti kažkokių augalų, gal, aš nežinau, kažką tokio, ką galima kiemelį turėti. Tai jo, aš nežinau, dabar kažką sumastysiu, galbūt pasodinsiu kokį medelį ir panašiai. Na ir pažiūrėsim, kas mums gausis. Ir jo, taipogi čia dar ketinu daryti mūsų pirmąjį kelią. Tai jo, čia gausis kaip ir kelias, aš jo nedarysiu labai plataus, nes čia kaip gyvenvietė tokia bus. Nu žodžiu, mes viską darysim rajonais. Tai jo, čia mūsų bus tas pirmasis rajonas, kur žmonės gyvens. Ir jo, kol kas man patinka šitas namas, nežinau kaip jum. Čia yra toks gražus įėjimas, faina čia praėjimas. Žodžiu, nežinau, man patinka. Aš pats norėčiau gyventi tokiam name. Nu, kas nenorėtų, čia blemba gan geras namas. Tai jo, žodžiu, pažiūrėsim, kaip man seksis toliau. Na ką, aš nežinau, mano manimų išorė yra visiškai baigta. Ta prasme, vidus yra visiškai tušis, visiškai neįrengtas, net nėra normaliai padaryta sienų, lubų, nieko. Bet tai ne problema, mes tą bet kada galėsim padaryti, manau. Dabar tiesiog aš noriu, kad būtų kuo daugiau tokių namų, kurie va taip puoštų mūsų miestą, po to mes juos galėsim įrenginėti. Aš nežinau, gal net sugalvosim, kas juose gyvena, galbūt netgi, žinot ką, galbūt netgi galėsim uždėti sainus su žiūrovų vardais. Ta prasme, įsivaizduojat, jūs
turėsit vietą savo mieste. Tai yra mano mieste. Tai jo, būtų žiūri faina iš tikrųjų tokia idėja. Nežinau, sakykit komentaruose, ar jums patiktų tokia idėja. Ir jo, dar taipogi dėl šito, dėl blokų. Aš mačiau, yra, pavyzdžiui, Grey Wall. Irgi visai neblogai atrodytų. Na, iš tikrųjų, šudinai atrodytų, jo, Grey Wall. Dar mačiau, yra iš tikrųjų toksai kaip cementas. Na, ta prasme, čia yra kaip hardened clay, bet čia jisai pervadintas yra į cementą. Taip, pala, kuris čia buvo grey. Čia cyan. Lygtis kažkur mačiau grey, bet gal ir nebuvo jo iš tikrųjų. Nu žodžiu, šitas irgi va toksai visai panašus į šitą į kelius, bet man atrodo turėjo būti ir grey. Ai va, yra ir grey, bet grey yra dar tamsesnis. Na, esmė tame tų kelių visokių gali būti, net nežinau, kuris čia gražiausiai tektų, esmė tos linijos dar užsidės ir panašiai. Tas tamsesnis gal jisai labiau atspindi kelius, net neįsivizduoju. Lietuvoj, bent jau kiek žinau, kiek jie esu matęs, dažniausiai tokie va šviesesni būna, ten tokia, tarkim, kokioje Amerikoje kažkaip visą laiką asociuojasi su tamsesniais, nežinau kodėl. Tai jo, aš nežinau. Paspauskit laiką, jeigu patinka šitos serijos, paspauskit laiką, jeigu patiko šitos video, paspauskit laiką, jeigu jums gražu šitas namas galų gale. Ir dėkui, kad žiūrėjot, su jumis buvo aš Vaidas, dar susitiksim, čia buvo Vaido miestas. Ir iki ką, bye bye.